Labą dieną, žiūrovai. Sveiki atvykę į penumbrą Black Plagui. Čia yra antra penumbra dalis. Pirmą perėjom, kaip matėt, buvo įdomi pabaiga. Ir dabar čia kažkiek apmokėm, kažkas vaidenas. Jeigu nuoja greičiau įdėti, to laikai šit, kad bėgtum negu aš. Ką man rodo, jeigu aš jau pirmą dalį perėjau? Pandykim kažką kitą. Matai tą dėžę ten, paspausiu spėtutuką ir užšokantys. Taip pat čia sunku. Dabar tu žinai, kaip reikia šokinėti. Eikim prie kitos pamokos. Tai einam, einam. Pradinokams. Tai bus labai paprastas dalykų judinimas. Nuėk prie tos dėžės ir paimk jas, peli. Dėžėje gali skraidyti. Jį ne žmogus voras, bet jį gali skraidyti. Ir kas toliau? Nagi, aš noriu žaisti, net kažkai nesąmonį žiūrėti. O kas čia? O, kas čia turi būti? Kiek nuskrido? Ką čia man daryti? O, skrinė. Kaip aš noriu daryti skrinę iš kitos pusės? Tuščia. Ką man siūlos daryti tą dėžį, kurioje tuščia? Matom, štai kaip laužau aš savo kojas iš ryto, tai tokia man treniruota kasdienė. Daugiau nieko nedarau, tai įkišu kojas į dėžį. Ir paskui jas mankštinu. Ai, mes galime apsukinėti ją. Wow. Čia kaip pieno dėžutė. Jei, man koks aš genijus, sugalvau, kad reikia į dėžę šitą dėželį. Pastebi, nenoriu aš skaityti daug man šitą kotą. Tokia sunki, ką man reikia tokia sunki nešiuoti? Dar ten nunešti? Blint, kodėl nesitreniravau, kol galėjau? Eik tu šit, kiek jį čia kilogramų sveria? Dabar ėmė prie savo inventorių. Kodėl turi būti tie apmokymai, nenori šio? Aš noriu pažaisti, patirti istoriją. Na, gam chemikalų, kas iš to? Mėginsiu jungti jos. Ir gavosi... Sudėjus A plus B gaunasi C. Manau, kad gaunasi AB kvadratu. Nežinau, nežinau. Kas čia turi vykti? Mes turime jį išgerti. Kas čia buvo? Dabar išmūsim kaip sėlinti. Labai reikalingas dalykas, jei nenori, kad tai pultų monstrai priešą. Kažkas nežinau. Yra išėti iš šviesos atsitupus. Sako, jeigu pradedame nešviest, reiškia, mes jau pasislėpėm tamsoje. Ir tada priešams mane dar sunkiau pamatyti. Ir aš pats gerai matau. Čia aš noriu istorijos. Per ilgai žiūrint į priešą, tu gali išsigasti ir... gali supanikuoti. Jei, baigiam pokymus! Sėkime žaidžiam panuvę Black Plagui. Pagaliau, pagaliau. Pagaliau mes pradėsim žaisti šitą žaidimą labai gerą. Apie ką čia? Mes tarp aš noriu istorijos ir balsumą, ne, sunku. Ir pažiūrėjim, ką čia išsakė. Aš sakiau savo tėvą iki Grenlandijos išlimų vietų, kad suprasčiau paslaptį. Tu turi žinoti, kaip pasinaudojau. Aš radau slaptą vietą ir pasinaudojau ten pasislėpti. Tu turi suprasti, kaip tai kvaila. Aš buvau išbildęs, nors neturėjau padaryti. Man buvo baisu, buvo nemalonu. Ir aš buvau redas, aš buvau nesveikas. Aš buvau sudegintas, nors jau geriausio draugo.
Fredas man sakė, kad lėjau mėrti. Tu turi suprasti, koks aš kalbėjau šios. Aš toliau jau. Ir aš buvo pats kvailas. Turi suprasti, koks aš kvailas buvau. Visi tie dalykai, tokie žmogiški, tokie puikus. Ir vis tiek susimoviu padaryti tai, ką tave dabar prašau. Matot, kaip tas Fredas atrodė iš pirmos dalies, kurį mes nužudėme. Kažkoks senis. Su barzda didelė. Taigi jis ten sakė, 30 metų išgyvenu toje vietoje. Ar tik ne dar daugiau. Gerai, aš jau bijau. O, kur aš? Kaip aš čia atsiradau? Ką aš čia per šūdus? Man šitą vietą nepatinka. Kažkokia įtartina. Pienas. Ar aš jį gėriau, ar tai tas jį mižo? Manau, tai išsiaiškinsim tol, kai jį atsigės. Ir atsigėkim. O, mižalai. Gal tai nepavoščiau. Kas čia per garsai? Ei, tu šit man jau dabar bais. Girdėjau, kad šitas darbas esesnis, bet to pačiu ir trumpesnis ir lengvesnis. Ei, tu šit kas čia riekoj? Tarp šviesos yra šešėlių, yra vienas visas pasaulis. Tas pasaulis yra mūsų pačių. Išėjai dabar. Kodėl? Gal ne? O. Mūsų, mes tu mes daryti. Kai man tie garsai nepatė, aš noriu, ko greičiau aš čia dingiu, bet aš čia žinys. Dar miau. Miau, čia žinys, ten nieko, žinys, ten nieko. O, mes dar vokim biškį. O. Gal dar ką mes turim rasti? O. Čia kalėjimas. Gerai, dabar jau jaučiuosi saugiai. Tai tu čiūšinė kažkaip reikia. Ir čia nieko nėra. Kažkoks nesamė, dar nesam, dar nesam. Laidas, šūdai, kažkas. Sako, man reikia kažkaip dar tam, kad jį nuimčiau. Šitą reikia kažkaip iškrauti. Paštukas, vadau paštukas. Ką mes čia galim rasti tam kambarį? O, gal čia kas nors? Kaip aš galėjau tokioje vietoje mėgoti? Nagi, tu privalai tikėti to, ką darai. Aš šitas... Mes jį sulaužėm ir kas iš to? Ką dabar daryti? Gal iškrito kas nors? Sako, reikia kažkokio dalyko. Kokio, pažiūrėjau? Pieno? Čia visiškai nieko nėra. Ai, pinigas, mes turim pinigą. Ai, biški per storas, viskas aišku. Kodėl aš nesimokinau mokyklą technologijų? Dabar net sukt nemoku. O, nu čia mano centas. Sutraškiu, tas centas yra mano. O, kaip pasmirdo. Mane už tos vedimas patinka. Nežinau, bet kažko. Matosi, kad yra geresnis iš pirmo. Geriau sukurtas, aišku. Taip, ir turi būti antra dalis. Ir kur mums čia reikia eiti? Sako rodiklė čia. Čia. Kam pažintos? Kas čia yra? Eik, tu šit kas ten? Gal geriau nežiūrėkim. Šiuo.
salvation. Ai, čia yra likimas. Ar madams kažkas tas? Gerai, šios atėjus kambarys. Žiūrėkime, nėra Osvaldo žinutė. Neskaitysiu, nuai. Kai man šita vieta nepatinka. O, patėjus. Dar daugiau, dar. Eik, tu šik. Štai požiūrėjai, taip mane gazdė. Palyginus pirmą panumbrą, tai čia. Nežinau, 10 kartų baisiau. Ir tada nestovėkim čia. Sugriuvo, žiūrėkit. Ai, žiūrėkit, kur griuvo. Ką aš čia kalbu? Ei, kas čia kalba? Pasirodyk. Sako, atsargiai, gal čia suvokti. Ei, tu iš... Kai išsigando. Ai. Sako, jūs nemokom vyrų. Čia, jūs galite daryti? Ne? Gerai, vėl ne prie tų balsukų. Pagalvau, taip paimsiu. Sakai, čia nužudė. Norėjai mane nužudyti. Tai ne mano, dar šiuo. Galbūt taip geriau. Kažkas tikrai čia šėlo. Ei! Strau. Ai, va. Tikrai šitas žaidimas. Lengviausia galvoti, ką daryt, bet... Kiemas tai? Ką dabar daryt? Ką dabar su šitai daryt? Galbūt šitas tiks. O, tinka. Man tiks, o tau patiks. Gerai, šiandien biški trupučiukai ilgiau žaisiu, nes pirmą kartą žaidžiu. Penumbrą, kai žaidžiu, jau žaidžiu tada trečią kartą, buvau du sveikus žaidęs pradžią. Šaidžiu. Ko aš čia... Kas ten buvo? Gerai, kad užrakinta. Paršiukas. Keptas paršiukas. O, kečupas. Netyčia ištaškiau kečupą. Tikriausiai mama nepyks. Durų su kečupu neišlaužiu. Arba su pomidoru. Aš kaip čia jau pasako. Turbūt. Šaltis, vaik tu šimam pačiam kaip šalt pasakyti. O, paršiuko mėsa. Nagi, užk. Nu, sustys ten to monstru. Kad ir toks jis blogas atrodo baisus. Sako, pro juos eina šildymas ar šildymas kažkas. Nagi, nenuplyšti. Galbūt centas vėl padės? Ne. O? Ebe čia kažkas yra viduje. Daryt. Pienas. Čia mano pienas. Ai, lenta. Kam gali būti reikalinga lenta? Čia kažkas buvo prispaustas. Ai, vat kas. Šaldiklis ten tą padaro kažkui.
Taip, kaip tai gali veikti? A, ką čia daryti? Nežinau, bet kaip, bet galbūt šitą dėžiką padėti. Štai ir pasibaigė visi lengvi galvosūkiai. O kaip gražiai skraido kėdė. Gal mums reikia su centu jam išpjoti skrandį. Jis sako, reikia galvoti protingiausiai. Mes čia nieko negalim paspausti. Būt kaip nors mums sugalvos. Nagi lyjas. Lyjas, sakau. Kaip gali būti tokia nesąmonė, kad... Ai, reikia įpratyti daugiau. Aš per nesąmonė. Taigi nesuvaizdu, kaip turėtų suveikti. Gerai, kažką užsirašiau, galbūt padės, nes dabar čia nepasigalvoju. Sako, užkišę kerėtą. Ir todėl negaliu praeiti. Gerai, todėl turiu užbaigti epizodą. Kas visą peržiūrį filmu, kad tikrai turi įsitikinti, kad šitas dar baisesnis ir, aišku, dar geresnis. Tad, ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo kitoje serijoje.